Dabar be 15:07, matosi tolumoje, po truputį saulė kyla. Už gero pusvalandžio jau išvysim ją. O mano vežėjas sakė, bent jau Saulius, kad atvažiuos tarp 7 ir 9. Nu, tai toks 2 valandų langas. Tai truputį prašvis, eisiu surašyti vardus. Nu, jeigu spėsiu, kol nebent jis ant 7, čia greitai atvažiuos. Bet kokią atveju reikia baidarių uždėti ant ratukų. Ką dabar, 12-13 laipsnių. Normaliai. Su blizonu ir maikė pats tas. Tik šį kartą rytas neišbaidaręs, stebint saulėtekį, o nuo žvyrkelio. Laikykis. Na ir viskas, bičiuliai, užpildžiau jūsų vardus, tai dar didelis ačiū, kad tiek jūsų nežmoniškas kiekis prisidėjo prie mano kelionės. Tikrai čia ne vienas ir ne 200 žmonių, šitie patys paskutiniai, čia nais, paskui šita eilutė visa pasipildė. Ir dar čia nais eilutė truputį su kitu markeriu, tai iškart matosi skirtumas, atspalvis. Tai jo, didelis ačiū jums, kad tikėjot tai, ką dariau. Ir dabar laukiu vežėjo, tikiuosi atvažiuos, nepamirš manęs. Dabar jau kiek apie 7:30 ar kažkas tai tokio. Ne, jau 8:00. Nu tai tikėkime atvažiuos. Nesinorėtų čia dar dieną laukti taip ant kelio. Nu jaučiu, kad šiandien bus kažkas ne taip. Jau 10 ryto. Jau 10 ryto. Saulius ten susisiekė su tais, kurie organizavo atvežimą, nes jie yra tie, kurie organizuoja ir tie, kurie veža. Tai sakė, ten susisieks, po to man dar davė numerį, aš paskambinau, sako, gerai, už 5 minučių atskambinsim, jau praėjo pusvalandis. Kažkas ne to. Nenustepčiau, kad šiandien tektų baidarę vėl švartuoti prie kranto ir šiandien vėl grįžti į viešbutuką. Nu, nežinau čia kaip bus.
kažkaip kažkas nepatikimo. Nu, žodžiu. Nu ką, sėdim, laukiam toliau. Tai gerai, kad oras geras. Šiandien 17 ar kiek bus. Nei lietaus, giedras dangus, tai okei. O jeigu piltų lietus ir ką čia laukti, eina savo būtų. Žodžiu. Ir dabar su viena išnekėjau, su kita išnekėjau. Vieni kažką derina, kiti derina vairuotoje. Dar Adrianas atvažiavo palaikyti kompanijos. So working today in the night shift? Today, tonight it will be on duty. Yeah. On the spot. Tai eisim dabar papusyčiauti, aš ir biškį pavalgiau pusyčių, bet aš jau tokiu metu tikėjausi kažkur būti vidury Rumunijos. Žodžiu, išdūrė čia mus vežėjai. O kitus suderinti yra sudėtinga, nes nelabai kas gali paimti baidarės. Taip kad, nu, dar pasibūsiu čionais, nu žodžiu. Grįšiu tik tais vėl į hoteliuką, eisiu toliau derinti reikalų. Ei, lași lui mesaj? Da? Bine, mulțumesc frumos! Bine, să trăiți o zi bună, să-l dădeam! Don't call again. To the driver. Yeah, all right. He will see. After that, we'll text you. Yeah. This is the car who will transport your kayak to Brela today. Really? Yeah. That bus? That white bus? This one, the white one. This one. Nice. I sit down. Ouch. I talked to Barry. Yeah. And I told him about your situation, and he told me it will help. Now he's in the town with some business. And maybe one hour, he'll come back and you will talk with him. Cool. Thanks. It's a kayak in this Mercedes, white Mercedes, and go to Brela. So he crossed the ferry? No. I have to cross the ferry. Yeah, you'll cross the ferry. It's possible for me to, on the wheels with kayak, go to the ferry? Yeah, it's possible. There is this possibility. Nice. Yeah. Tai žodžiu, situacija tokia. Tie vežėjai, kuriuos surado Saulius, žodžiu, pats vežėjas ten šovė ragą. Matomai susirado kažkokiu ten arčiau, kuri būtų klientų, ir jis jau dabar kelyje. Jis jau turbūt netoli, prasmės, jau vidury Rumunijos, jeigu ne dar toliau. Žodžiu, šovė ragą, nes pradžioje kėlė ragelį, o paskui nebekėlė, niekam nebekėlė. Net šefams, nes šefai sako, nežinau, sako, skambink vežėjui. Tai tas variantas nuplaukė Sauliaus, tai čia visi susiparino, Saulius pradėjo ieškoti variantų, aš pradėjau ieškoti variantų ir su vienu bičiuku susirašėm ir sako, aš turiu pažįstamą rumuną, kuris čia gyvena Konstancoje, sako, gal tau pagelbėtų, sako, patikimas. Ir tas bičiukas surado Galati mieste vežėją, bet sako, tau reikia atsibelsti iki Galačio, o Galatis yra, nu, čia 100 km. Ir tada pradėjom galvoti, kaip man tenais atsibelsti. Niekas aplinkui neturi mašinų su ragais, tai nebeišeina taip nuvažiuoti. Tada pradėjom derinti kitą datą. Pats Adrianas sako, aš būčiau tave nuvežęs, bet aš tada nespėsiu varyti į darbą, į naktinę pamainą. Tai neišeina šiandien. Ir žodžiu, per daug derinimų galiausiai išsiaiškinom, kad mano šitas hotelio šeimininkas, vadas, bosas, jis turi tokį būsiką. O, stovi. Ir suderinom, kad su juo ir važiuosim. Ir jis nuveš dabar mane į Galatį. Tai žodžiu, ir rytoj 6:30 mane paima vežėjas iš Galačio. Tai dar reikės su keltu persikelti šiandien.
dar pernakvoti naktį palapiniai, įsikrauti daiktus. Nu, tik biškiai įsikrauti. Ir rytoj pusė 7, 6.30 jis mane paima ir pradedam važiuoti tiesiai link Sauliaus namų. Tai rytoj yra penktadienis, tai šeštadienį aš jau būsiu pas Saulių. Šeštadienį, sekmadienį, pirmadienį būnu pas Saulių, o antradienį Lukas suderino fūrą iš Niurnbergo. Nes važiuoja fūra link Lietuvos ir Niurnberge antradienį vakare bus fūra. Tai Saulius antradienį pasidarys, ar kad būtų laisva, gal išeisiu darbus susiderinti. Antradienį vakare man reikia būti Niurnberge, tai Saulius mane nuveš nuo savo miestelio, kas irgi yra virš 300 kilų. Ir tada sėdu į fūrą, pasikraunam į fūrą ir trečiadienį aš jau būnu Lietuvoje. Tai va, čia žodžiu šiaip ne taip, bet galiausiai toks planas. Viskas, pasikrovom baidarę, busiką, važiuojam. 1 hour, right? Something like that. 1 hour, right? Maybe 1 hour. Okay. Or more? No, I don't think. Okay, let's go. Un băiat este și cum caia canoe, că eu nu rămân, eu las și plec. Nu, doar un caiac și cu băiat. 1,50 lei. One leu and 50 cent. Ok. 2 lei. Two lei, ok. And the 50 cent give me back. No problem. Nu-i problemă. Wait. Go. All right, bye. Nespėsiu. Sakė, kas pusvalandu, kad čia juda. Bet gali būti, kad jau nespėjau. Salut. Ok. E greu? A? E greu? Pinguis. No. Žodžiu, tai pastatė mano kajaką. Nu ką, plaukiam. Tik kas yra tukai laikys? Laikys, aišku. Viskas. Jo, pirmiausia saugumas. Okei. Nu, man svarbu, papuoliau į keltą. Baidarė irgi pasiplaukęs. Nors jau atsiplaukė jūs. Svarbu, čia neužvirstamai. Sakė, kas 30 minučių, tai nebūtų bėda ir kitos lauk, bet nu ką darysi. Šiaip gerai, nes saulė greit nusileis, tai reikia susirasti nakvynės vietą ant ratukų. Kažkaip primena pirmąsias savaitės kelionės, kai daugiau keliavau ratukais, negu ir klavau vandenį.
Nu ką, atvažiavau, užsikėliau baidarę, atvažiavau iš kelto ir dabar žiūriu, kur apsistoti. Tai jaučiu, čia nais reikės, čia kažkokia privati teritorija, bet čia nais paėjus, ten yra taip pat žolytė ir mažiau matoma aplinkinių. Ir manau, čia nais apsistosiu, sukontaktavau dar su... su tuo lietuvis, kuriuo pradžioj rašinėjausi, jisai turi buvusį kolegą, rumūną. Tas kolega, rumūnas, turi draugą, rumūną, kuris su kuriuo ir važiuosiu. Tai gavosi toksai kontaktavimas, bet viskas gerai, viską voice su žinutėmis, susinčiau nuorodas, susinčiau nuotraukas, kur esu, aktyvė nuoroda savo lokacijos, persiuntė vežėjui, sako, viskas gerai, žinau būtent šitą vietą, jisai ryte pas mane ateis. Važiuosiu kažkas panašaus su tokiu traileriu, busiku, o busiko, prie busiko dar bus traileris. Nu, žodžiu, prie kabytė, į kurią tilps mano baidarė, todėl ir klausė visų batmenų ir panašiai. Tai prisikabinsinai, pririšim su virvėm, dar kažkuom. Nu ir viskas. Tai dabar jaučiu važiuoju aš už šito šlaubaumo, pasislepiu. Turiu gerą valandą iki saulės nusileidimo, tai manau, reikia išlaukti truputį, kad vėl nepasistatyčiau palapinės ir kas nors, ai, čia ne, no camping, varyk iš čia, kad šito nebūtų. Tai jaučiu iki vakaro savo pasidėsiu kur nors ant akmenėlio, sutems, pasistatysiu palapinę, ramiai įlysiu palapinę, sumontuosiu vlogelį ir viskas. Rytoj tarp 6-7 iš čia pajudu. Ir kas gerai, kad atveš tiesiai pasauliui namus, tai jokių aplinkui. Ir visas šitas kainuos 350 eurų. Dabar kainavo nuo tulšos iki čianais sumokėjau tam vairuotojui 50 eurų sumokėjau už atvežimą. Nu, tai 100 km plus dar su baidarė ir panašiai, tai manau normali kaina. Jisai sutiko 50 eurų ir, nu, ir šitas 350, tai žodžiu, man Oksos transą jau dovanų mane parveš, tai va, vežimas kainuos atgal 400 eurų. Nu, normaliai, to reikėjo tikėtis. Bet kadangi šiandien miegau tik tais 4 valandas, tiek pat panašiai laiko ir laukiu vairuotojo, tas visas nervas ir įtampa, tai jau čia tiek pat nusikalęs, lyg būčiau visą dieną ir klavęs. Nu bet, panašu, kad viskas išsisprendė gerai. Nu va, čia nais, apsistosiu, čia reklamos uždengia mane nemažai, čia biški krūmai uždengia. Čia biški irgi uždengia, tai gal praslysiu labai stipriai nepastebėtas. Svarbiausia, nestatyt palapinės, kol dar šviesų ir daug šviesų nenaudoti. Nu ką, aptemo, manau jau visai saugo statytis palatkę, bet kaip tik čia žiūriu, čia šviesa plieskė, suradau aš tokią vietą. Nu, bet už medžio čia toksai šešėliukas. Žmonių aprimo, kas gerai, kad čia kai atplaukė, nu, čia nėra miesto, čia tik tais prieplauko, miestas už pusvalandžio kelio pastatė, nu, žodžiu, už poros kilometrų. Tai neturėtų būti tokių situacijų, kad čia kažkas ateina, šiaip alučio pagert, ar užkabint mane, tai tikiuosi ramiai išmiegosiu, jau galiu varyti statytis. Nu ir kas galėjo pagalvoti, kad dar turėsiu naktelę palatkiai. Nu bet, turbūt taip turėjo įvykti. Lekiu vlogelį montuot, turiu, ką aš turiu valgyti. Šiaip nusipirkau jogurtą, galvoju kažką labai lengvo ir kad čia nereikėtų labai daug gaminti. Tai pakaposiu keletą, 4 nusipirkau. Ir viskas. Naktelė bus vėsesnė.
sakė apie 6 laipsnį, bet zin man. Sakau, kol mano koloro temperatūra nėra minus 5, tai tol su savo mėgmaišiuku galiu gerai miegoti. Tai tikėkimės rytoj vairuotojas nepaves ir išvažiuosim. Tai sėkit naujienos ir sumatysime rytoj. Ir nepamirškit užsiprenumeruoti. Čiau, šaiko.